Sveiki, mėlyjeji, sveiki atvykę į metai savo kelionę į save, V-bloką, va. Šiaurės laiminga. Ir aš dėdama šį pirmą epizodą, tokią pakilėtą emocinę bombą, turbūt matosi. Bet šitą idėją jau kirbėjo manyje labai ilgą laiką, ne tik įrašinėti šitai, bet pati idėja pasidaryti metai savo, taip sakant, projektą, net nežinau, ar galima tai vadinti projektu, dar netradau to galbūt tinkamo žodžio, bet esu labai laiminga, kad pagaliau tai darau ir kad tuo galėsiu pasidalinti su jumis. Taigi, apie ką šitas blokas, apie ką yra metai savo ir kasgi. Aš esu šitą šnekanti mergaitė. Noriu pasidalinti su jumis šitame epizode. Taigi, pirmyn. Taigi, metai savo yra mano pačios vidinis projektas, savo pačiai ir priminimas mums visiems, kad labai dažnai turime sugrįžti į save ir nepamiršti savęs. Nes manau, pasaulyje, kuriame dabar gyvename, būkime labai atviri, yra labai daug stimulacijos, neskaitant darbų, šeimos ir panašiai, labai dažnai kartais galime tiesiog prarasti save. Ir tai nereiškia, kad šitie dalykai nėra reikalingi ir kad jie neduoda mums daug ko ir mūsų asmenybei daug priedų, nuostabių priedų, kas be ko. Bet manau, labai dažnai mes tiesiog pamirštame save tame bėgime. Iš A ar ne taško į B, beribio ieškojimo visumoje, netgi nusistatymų tikslų kartais pamirštame pailsėti, pamirštame procesinti save ir netgi paklausti savęs, ko mums tikrai reikia, kas mums tikrai tinka, kas tinka ir nepatinka. Ir kartais tiesiog pradedame tai daryti automatiškai ir tai ne visada reiškia, kad tai yra geriausias variantas mums patiems. Taigi metai savo yra man kelionė į save, priminimas apie vidinį balansą. Visu šiuo metus, žinoma, keliausiu, gyvensiu skirtingose vietose, tad pamatysite nemažai įvairių gražių vietų, su kuriomis tikrai noriu su jumis pasidalinti. Bet noriu labai tvirtai pasakyti, kad tai nėra tik kelionių blogas ir tai net nėra pagrindas šito blogo, tad jeigu ieškote kažko tokio, manau, galbūt net savotiškai nerezonuosime, taigi iškart taip pasakau tiesiai šviesiai, ko tikrai gausite šitoje atmosferoje, tai labai daug tiesų šviesių dalykų iš manęs ir tvirtų pasakymų, nes nenoriu tiesiog vaikščioti per aplinkui ir gaišinti jūsų pačių laiko. Ir šitose kelionėse noriu skirti laiko savo kuo daugiau, kad išgirsti save, kad pabūti labiau vienumoje ir jūs būsite tas netgi savotiškas dienoraštis man, turbūt vienas didžiausių socialinių dalykų, nes netgi nenoriu laiko tikrai labai daug praleisti beribinėme socializinėme. Nes supratau, kad savotiškai save galbūt net pamečiau per pastarosius metus, kadangi mano darbas buvo labai socialus ir pati pastebėjau, kaip tam bėgime, renginiuose ar ne, labai pasiilgau vienumos. Tad noriu šios metus skirti tam savo projektams, savo išgyvenimams, pokyčiams ir jų diskusijai su jumis apie tai, ką pastebime, kokias vidinės gilesnės temas iškeliame savo ir pasauliui. Ir tai aišku nereiškia, kad visapusiškai bėgsiu nuo gyvenimo, nuo šeimos, nuo draugų, ta komunikacija vis tiek vyks, turbūt mažiau. Žinau, kad tikrai sutiksiu irgi nuostabių žmonių ir tikrai nesakysiu tam ne, bet sugrįžtant ir vėl į visą šitą iniciatyvą, noriu šios metus labiausiai skirti savo ir tikrai pasakyti ne daugumai tų dalykų, ir atrasti tą grožį ir pasimaloninti tiesiog ramumą gyvenime. Ir surasti, manau, ieškojimas vidinio balanso net nėra viso to aspektas, nes niekad nerasime to tikrojo vidinio balanso, bet ta kelionė ieškojimo, tie
apmąstymai patys duoda labai daug. Ir man pačiai saviugda ir gilinimasis į save, baimė netgi narpliojimas, psichologija pati nėra kažkas naujo, argi netgi keliavimas pačiai vienai, kadangi tai darysiu viena, nėra kažkas irgi naujo. Bet aišku, daryti tai metus laiko yra visai kas kita, bet aš esu gyvenus užsienį gana nemažai laiko ir Airijoje, ir Kroatijoje, Danijoje pagrinde. Dabar šitą video jums darau Liuksemburge ir pradėsime visą šitą kelionę rugsėjo pradžioje, rugpjūčio gale turiu skrydį, pirmąjį skrydį. Ir aišku, visus šitos epizodus jūs pamatysite rugpjūtį, pasiruošimo. Taigi, pirmi epizodai bus labai apie tiesiog ruošimąsi, apmąstymus, kaip visą tai vyko, kadangi jeigu norėtumėt patys padaryti kažką panašaus, ar tiesiog keliauti vieni, ką noriu labai pareklamuoti irgi žmonėm ir ypač moterim, nes žinau, kad mes dažnai bijome netgi keliauti vienos dėl labai suprantamų dalykų, kadangi tikrai yra daug akcentų, į kuriuos turime pasižiūrėti dėl savo saugumo, kuriuos irgi noriu labai panarplioti. Narplinsime tikrai labai gilias temas ir aišku, dauguma jų galbūt bus susijęta su moteriškumu, nes pati esu moteris, kas manau yra labai normalu. Bet tikrai akcentuosime labai daug gilių, galbūt net nepatogių ir komfortui neįtin malonių temų. Tačiau, manau, tikiuosi esate tam pasiruošę ir su kažko rezonuosime, su kažko ne ir tame yra visiškai tvarka. Manau, iš tiesų nebuvo jokio tokio vieno labai didelio sprendimo, kai nusprendžiau, darysiu būtent taip ir šitą projektą ir būtent jį rašinėsiu. Pradžioje, aišku, atėjo ta idėja, kad noriu tiesiog daugiau pakeliauti, kadangi tai galiu padaryti, nes dirbu nuotoliniu būdu. Ir jau tikrai pati nemažai keliaudavau, tad pagalvojau, kodėl finansiškai tiesiog yra stabiliau, ar ne? Nenuomojant savo būsto pakeliauti ir mokėti tik už tuos dalykus. Kelionės, žinoma, nėra pigus dalykas, bet manau, šiuo metu esu toje vietoje gyvenimo, kur tikrai verta tai padaryti, nes po to gailėsiuos. Bet manau, dauguma žmonių klausia, kaip nusprendėjai tai padaryti, ir mano atsakymas yra, kad tos mintis ateina viena po kitos. Tai nėra tik vienas sprendimas, bet tas galinis nusprendimas tiesiog padaryti yra vienas, nes tu tiesiog atsikeli ir tu pasakai savo, aš tai darysiu. Ir tu tiesiog tai priemi. Ir nėra jokių kitų didelių netgi baimių tuo metu, nes tu žinai, kad tu būsi, tu darysi ir kad bet kas iškils, tai įvyks. Tai nereiškia, kad baimės neateis vėliau, jos tikrai ateis, apie kurias, manau, padarysiu ekstra epizodą. Čia bus labai daug šnekų, bet tas sprendimas, mes arba tiesiog darome dalykus, arba jų nedarome ir tiek. Aš išgirdau irgi šiokį tokį intuicinį, taip sakant, pastumėjimą žiemą ir aš nusprendžiau, kad tiesiog darau laikas, pradėjau žiūrėti visus dalykus, nusistačiau šalis. Keliuose epizoduose labiau pašnekėsime apie pasiruošimą, ką dariau, nes kadangi jeigu jūs norite keliauti, irgi kažką tokio padaryti, manau, bus labai gerai atvirai sužinoti, kaip tas procesas gali vykti, nors, aišku, nuo jūsų priklausys, kaip jūs patys norėtumėte tai daryti, bet aš noriu su jumis pasidalinti, per kokias, taip sakant, fazes perėjau, ką apgalvojau, kas, manau, yra gana svarbu peržiūrėti dėl tiesiog mažiau galvos skausmo ir tiek. Ir pasidalinsiu su jumis, taip sakant, beveik viskuo šitoje kelionėje. Tad manau, esate pasiruošę linksmybėm, tikiuosi.
Tai šiek tiek apie tokį kaip ir praktinį kontekstą, dalinsiu su jumis vienu epizodu, bent jau vienu, kiekvieną savaitę. Manau, vėliau pasižiūrėsime, galbūt turėsime ir šiek tiek daugiau, bet taipogi dalinsiuosi tikrai daugiau įvairiais postais ir žinutėmis savo Instagramoje ir Facebook'e, tai pafollowinkite, lauksiu svetelių, bus labai linksma išgirsti ir jūsų nuomonę, nes labai norėčiau, kad tai būtų diskusija savotiška, kad pasireikštumėte irgi su savo mintimis ir galbūt net savo istorijomis. Manau, tai yra bent jau man tai didžiausias linksmumas išgirsti kitų žmonių istorijas. Ir šitie epizodai, manau, bus apie kažkur galbūt 20 minučių, pasižiūrėsime, kokią tekmę eisime, po to galbūt adaptuosime truputėlį ir aš irgi maloniai norėčiau išgirsti jūsų taipogi nuomonę, ko norėtume daugiau ar mažiau, bet aš prižadu vis tiek išlikti savimi ir šitas projektas, manau, svarbiausia yra būtent apie tai, apie tą unikalumą, natūralumą, kad turime nebijoti būti savimi ir tiesiog gyventi ir aš noriu jums parodyti tiesiog save, tą keistą Dianą, kuri galbūt patiks kitiems, gal nepatiks kitiems ir vėl. Čia kaip ir rezonacija su temomis ir blogų, tai yra labai normalu. Bet su tais, su kuriais susidraugausime, tai tikrai labai noriu išgirsti daugiau naujienų iš jūsų ir jūsų komentarų. Be viso to maršruto nežinosite, nes intrigėlės labai faina, taip. Šiek tiek dramų irgi reikia gyvenime, tai maršrutų dalinsiuos, taip sakant, on the go. Galbūt netyčia kartais ir prasitarsime, tikiuosi ne, pasižiūrėsime ir po to tiesiog žiūrėsime, kaip viskas eis galiausiai ir vėl. Ir aš pati net neįsivaizduoju galbūt, kaip ne tik viskas seksis, net ir kelionėse, bet su šituo bloku, bet būtent aš net nežinau, ar tam tikros vietos, su kurias susiplanau važiuoti, pilnai suveiks ar ne. Tai savotiškai tai yra kada linksmas eksperimentas ir man pačiai. Bet pamatysite. Tai tikiuosi esate pasiruošę keliauti kartu. Aš labai džiaugiuosi. Ačiū, kad klausėtės. Kitas epizodas šiek tiek gilinsis labiau apie ką šis blokas bus ir nebus. Manau, tai bus truputėlį trumpesnis įrašas ir trečiame epizode padiskutuosiu labiau savo istoriją. Ir tada pradėsime žiūrėti į dar kelis epizodus apie pasiruošimą šiek tiek labiau. Tad gausite visą pasiruošimo paketą prieš rugsėjį, kai prasidės metų sau kelionė tikroji. Bet dėkui, kad klausotės ir iki kito epizodo.